Deja, sergamumas šiuo metu yra beveik du kartus didesnis negu tuo pačiu laikotarpiu pernai. Dvi savivaldybės, Jonavos ir Kauno, jau paskelbė gripo epidemiją. Tai reiškia, kad ten sergamumas jau viršijo 100 atvejų 10 tūkstančių gyventojų, konkrečiai Jonavoje ir Kaune arti 140 10 tūkstančių gyventojų ir daugiau negu 30% viršutinių kvėpavimo takų infekcijų sudaro sergamumas gripu. Šeimos gydytojai pastebi sparčiai didėjantį pacientų antplūdį šalies gydymo įstaigose. Taip, šiemet iš tikrųjų po naujų metų prasidėjo virusinių ligų sezonas. Ir tikrai labai daug sergančių ir sergančių šeimom ir ateina karščiuojantis, kostintis, sloguojantis su skaudančiom gerklėm. Ir karščiavimas paprastai yra labai atkaklus, jisai būna 3-5 dienas, o kartais ir dar ilgiau. Išlieka ilgalaikis kosulys po to. Taip kad šiemet, sakyčiau, tos virusinės infekcijos yra pakankamai agresyvios. Peršalimo ligomis ir gripu rodikliai didžiausi Alytaus teritorijoje, mažiausi Šiaulių apskrityje. Didžiausias gripo atvejų skaičius Kaune ir Vilniuje, mažiausias Telšiuose ir Tauragėje. Sergančių vaikų tėveliai sako, kad gripas šiemet itin aršus. Peršalimas. O kokie simptomai? Karščiavimas, silpnumas, nevalgo. Ką diagnozuoja gydytojai? Peršalimas, gripas. Sunkus tas gripas yra. Šį kartą sunkus. Medikai perspėja, kad sergamumui artėjant link gripo epidemijos slenksčio, itin svarbu paisyti lovos režimo, neplatinti viruso. Taip, kad tai yra viena pagrindinių klaidų, aš manyčiau, ties su temperatūra būnant, tai jau niekur nereikėtų eiti, iš tikrųjų bent jau 3 dienas pabūt namuose ir pasigydyti. Kitos klaidos, aišku, yra tos, kad žmonės iš karto, vat, vėlgi eidami į darbą, pradeda vartoti antibiotikus. Galbūt būna užsilikę iš kažkur pas juos tų antibiotikų dažniausiai ir jie galvodami, kad tai yra išeitis, pradeda juos vartoti. O iš tikrųjų antibiotikų vartoti negalima tokiu atveju, kadangi antibiotikai viruso neveikia. O iš tikrųjų jie dar labiau mažina virusinių infekcijų metu, mažina imunitetą ir tada galimos netgi ir komplikacijos. Žmonės daugiau linkę sakyti, atsirado sloga ir jau gripas. Tai peršalimo ligos ir gripas kaip ir iš esmės viena grupė ligų. Tik tiek, kad gripas būdinga ūmis, taigi pradžiai ir aukšta temperatūra ir nesant slogos. Šiemetinis gripas, pasak pacientų, vargina nebe savaitę, o mėnesį ir ilgiau. Medikai sako, kad įprasti gripo simptomai – aukšta temperatūra, didžiulis nuovargis, kaulų, raumenų, akių obolių skausmas – netokie alinantis kaip komplikacijos. Dažniausia taip pneumonija, plaučių uždegimas. Tik tiek, kad labai vargina ilgas sausas kosulys, sunku atsikosėti. Kartu prisidėjo silpnumo jausmas, kuris neleidžia atsikosėti gerai. Reikalinga ir deguonės gydymui, kad palengvinti dusulį ir kartu su kitais vaistais pagreitinti sveikimą žmonių. Gripas yra labai klastingas, pažeidžia ne tik kvėpavimo takus, pažeidžia daug organizmo sistemų. Ir ypač pavojingas jisai yra tiems žmonėms, na, kurie turi kokių tai silpnų vietų savo organizme. Ir pradėkim nuo to, kad pavojingas būtent vyresnio amžiaus žmonėms dėl nusilpusio imuniteto. Lygiai taip pat bet kokio amžiaus žmonėms turintiems chroninių ligų. Jos gali būti bet kokios įvairios. Nuo sakysim, cukrinio diabeto iki širdies ir kraujagyslių, kvėpavimo takų ligų. Šiaulių rajono gyventojų Vaclovui po 4 dienų gydymosi namuose, vis nekrentant aukštai temperatūrai, dėl smarkaus kosulio ir dusulio, teko vykti į ligoninę. Diagnozė rimta – gripo komplikacija, plaučių uždegimas. Atvažiavo man draugs ir laukį buvo supraeiti ir tokį buvo vies buvo ir šlušaliavo. Ar sunkus tas gripas šiais metais? Sunku, ar ne? Dabar Vaclovui reikia ne tik gydymo, bet ir kineziterapeuto pagalbos, specialių pratimų. Giliai įkvėpėt ir pučiat kaip žvakė. Iki galo, iki galo, iki galo. Pūskit iki galo. Pūskit, pasilenkit, pūskit dabar. Gripas labai pavojingas sergantiems lėtinėmis ligomis, vyresniems žmonėms, vaikams, nėščiosioms. Skiepai jiems nemokami. Dabar skiepytis nuo gripo ar pneumonijos dar nevėlu, bet reikia saugotis. Jeigu žmogus pasiskiepijas išeis
į darbą, į parduotuvį, į teatrą, kino teatrą. Ir susidurs su gripo virusu, jis gali susirgti, nes imunitetui pasigaminti, antikūniams pasigaminti, vidutiniškai reikia 2 savaičių pradžios. Ir jeigu žmogus per tą laiką papuola į tą inkubacijos periodą ir susirga, jis sakys, va, pasiskiepiu ir susirgau ir nebetikės gripo skiepų naudą. Vaistininkai patarė rinktis ir nespecifinę profilaktiką – gryną orą, kokybišką maistą, susirgus vengti savigydos. Bet aišku, pirmas dienas to viruso tai tikrai neveikia antibiotikai, tai žmonės tiesiog iš nevilties tokios, bet šiaip tai net, juos reikia aišku saikingai ir su gydytoja priežiūra naudoti. Ar tenka atkalbinėti nuo antibiotikų? Dažnai netgi. Nuo kosulio tai islandinė kerpina labai gerai ir gebenės sirupėliai visi tikrai veikia visai neblogai. Arba ir homeopatiniai preparatai, kurie mažina visus gripo simptomus ir iš tikrųjų veiksmingi jie yra pačioje pradžioje, aišku. Ir jeigu ta liga neįsisiūbavusi, kol dar. Aišku, jeigu ne aukšta temperatūra, tai be abejo mes siūlom kreiptis į gydytoją, nes kadangi gali būti ir anginos, ten kokia pulinga angina, dar kažką, tada aišku, sunkiau gydosiu su tais visais homeopatiniais preparatais. Šiemet nepavyko išvengti gripo ir jo komplikacijų aukų, mirė 3 žmonės, vyresni nei 80 metų. Pernai gripas pasiglemžė 22 gyvybės. Todėl medikai akcentuoja, norint išvengti ligų pavojų, būtina klausyti profesionalių gydytojų nurodymų ir vaistininkų patarimų, neužsiminėti savigydą.